Pirmosios savaitės dienos vakare, durims, kur buvo susirinkę mokiniai dėl žydų baimės esant užrakintoms, atėjo Jėzus, atsistojo viduryje ir tarė: ramybė jums. Tai pasakęs, jis parodė jiems rankas iš šoną. Mokiniai nudžiugo išvydę viešpatį. O Jėzus vėl tarė: ramybė jums. Kaip mane siuntė tėvas, taip ir aš jus siunčiu. Tai pasakęs, jis kvėpė juos ir tarė: imkite šventąją dvasę. Kam atleisite nuodėmes, tiems jos bus atleistos, o kam sulaikysite, sulaikytos. Vieno iš dvylikos, Tomo, vadinamo dviniu, nebuvo jų tarpe, kai Jėzus buvo atėjęs. Taigi kiti mokiniai jam kalbėjo: mes matėme viešpatį. O jis jiems pasakė: jeigu aš nepamatysiu jo rankose vinių dūrio ir neįdėsiu piršto į vinių vietą, ir jeigu ranka nepaliesiu jo šono, netikėsiu. Po 8 dienų jo mokiniai vėl buvo kambaryje ir Tomas su jais. Jėzus atėjo durims esant užrakintoms, atsistojo viduryje ir prabilo: ramybė jums. Paskui kreipėsi Tomą: pridėk čia pirštą ir apžiūrėk mano rankas. Pakelk ranką ir paliesk mano šoną. Jau nebebūk netikintis, būk tikintis. Tomas sušuko: mano viešpats ir mano dievas. Jėzus jam ir sako: tu įtikėjai, nes pamatėjai. Palaiminti, kurie tiki nematė. Savo mokinių akivaizdoje Jėzus padarė dar daugel kitų stebuklų, kurie nesurašyti šitoje knygoje. O šitie yra surašyti, kad tikėtumėte, jog Jėzus yra Mesijas, Dievo sūnus, ir tikėdami vardan jo turėtumėte gyvenimą. Mili broliai ir seserys, atvelykis, gailestingumo metai, mes, kai tikėjimo metus turėjom prieš kelis metus, toks buvo šūkis: viešpatie, tavo veido aš ieškau. Šiuos metus, gailestingumo metus, mes galėtum pavadinti: Dievas mūsų ieško su savo gailestingumu. Ir Evangelija, kurią girdėjome, kalba apie Jėzaus būdus, kaip jis ieško žmogaus, kaip jis ieško, kad žmogus juo patikėtų. Jėzus ateina durims esant užrakintoms ir sako mokiniams: ramybė jums. Mokiniai nudžiugo. Tai viešpats ateina į mūsų gyvenimus kartais netikėtai. Ir ženklas, kad Dievas atėjo į mano gyvenimą ar į jūsų, yra vidinis džiaugsmas. Nes mokiniai nudžiugo. Kitose vietose Evangelijoje rašo, kad įsigando, bet net ir baimė pasibaigė džiaugsmu. Galėtume Dievo gailestingą meilę palyginti, kad ji yra ne tik tai gailestinga, bet ir kūrybinga. Nes kai kurie nepatikėjo, Tomas nepatikėjo. Tada viešpats dar kitaip sugalvojo prieiti prie Tomo. Ateina konkrečiai ir sako: paliesk mane. Paliesk mano šoną, paliesk mano žaizdas. Nebebūk netikintis. Vėl viešpaties kūrybinga meilė, kad prie kiekvieno žmogaus ir to, kuris logiškai nori prieiti prie Dievo, kuris nori pamatyti, patirti. Evangelijoje šios dienos taip pat yra dar vienas kelias, kaip jis prie mūsų prieina. Tai yra, kad Evangelija pagal Joną užsibaigia, jog šitoje knygoje, tai yra Evangelijoje, surašyta daugelis ženklų ir stebuklų, kuriuos Jėzus padarė, bet jų yra dar daug, kurių nesurašyta. Tarsi viešpats mus pats įtraukė į Evangelijos rašymą. Tos knygos, kurios nesurašytos ar įvykiai, yra mūsų gyvenimai. Mūsų kiekvieno žmogaus susitikimas su Dievu, arba taip, kaip Dievas mūsų randa, Jėzus mūsų randa, mes tampame tarsi gyva Evangelija, kurią viešpats rašo mūsų gyvenimais. Ir jeigu pagal tą Dievo kūrybingą meilę dar jis mus nesurado, kai netikėtai paliečia mus, stebuklą kažkokį paregime, kai labai aiškiai pamatome viešpatį, tai Evangelija užsibaigia dar vienu padrasinimu, jog viešpats vis tiek mūsų gyvenime yra, kai Jėzus sako: bet palaiminti, kurie tiki nematė. Ir tiems, kurie nepalietėm viešpaties, kaip Tomas, ir tiems, kurie nepatyrėm dar džiaugsmo, susitikimo džiaugsmo su Dievu, kad jis atėjo į mūsų tarpą, Jėzus sako: ir vis tiek jūs palaiminti, kurie tiki nematė. Dievo gailestingumo metai nėra tik Dievo pasyvus gailestingumas. Gailestingumas pas viešpatį yra ieškantis žmogaus.
Jis ne tik kur nors sėdi danguje ir laukia mūsų, kol galės atleisti, arba tik bažnyčioje, kur mes laukiame per kunigą atleidimo iš Dievo, bet jis pats ieško įvairiais būdais. Atraskime, kad ir mūsų gyvenime Viešpats mūsų ieško. Kokiu tai būdu, kiekvienas galbūt labai asmeniškas. Bet labiausiai tegul guodžia šios Evangelijos žodžiai palaiminti, kurie tiki nematę. Amen.